Здорово. Važiuojam kur? Į Kauną. Kur mane? Žinau, kad ušnis. Žiauri ušnis. Čerkus bus tas žmogus, kur kai filmuoji, jis visiškai nekalba. Visiškai, nei žodžių. Šypsas tik tai. Tai va, diena prasideda taip, kad vakar sudaužiu kregždę. Gerai, einu mokėti ir važiuojam į Kauną, pirk dalių. Ir jo, šiandien dar ir Vilniuje būsim. Važiuosim draugą parsivežti. Ok. Žodžiu, nusipirkau kapotą, neidealų, kitaip negali būt, tai bandysim tvarkyt, ir jo, ką žinau, važiuojam namo. Kai filmuoja, jau nebeskersuoja, jau jokių driftų nebelieka. O gal dabar? Ava yra! Aš kai mažas vaikas, oh my god. Tai va, grįžom, Lorena mašina, mano mašina, mamos. Ir va, driftioras lypa. Ką, drifteris? Nieko nedariau. Nufilmau ūkį. Ui, važiau, Romy, užmetė. Bet, taigi net renginis, ne, kaip čia. Bet tu gerai, čia priešais pat vartus gerą kampą užlaužė, čia galvoju, to į griovį nulėksi. Spakainiai, darom durys. Ką matom, nauja kapota. Rogutės, ką? Rogutės, aiškiai. Aš labai geras draugs, esu padėtų žmogui. Žinok, ištiekšim žemės. Oi, tuoj padėsim. Nu, imam. Vėdėlom ant sniegą ir čiūrėm. Tai aiškiai, dėk, koks skirtus. Nu, važiuok, per jį važiuok. Pakainiai, nu. Kapotą nupirkom, ne nauja, dėvėta, biškim užtaisu. Bet, manau, pjausim, įvyrinsim iš mano kapotą ir bus normaliai. Ja, aš čia sutvarkyt tokį, tai aš nežinau. Jie, kregždės, ilsėsi, turim naujus ratus, rakinam, važiuojam į Vilnių. Opli, sulūžę. Ne mano ratai, tai ne mano problemas. Tvarkysim greit, šadu lainas krenta. Sutvarkiam, viskas gerai. Lorenas nepyks, viskas ok. Važiuojam. Dabar važiuojam į Vilnių. Šiandien buvau Kaune. Nusipirkau kapotą, kurį reikės tvarkyti irgi, kad galėčiau uždėti ant mašinos ir jo. Prisipirkau nesąmonį kaip visada. Šiandien sekas. Labai sekas, labai. Šiandien užgesu. Oi, geras. Nespėjau nufilmuoti. Driftavo, va, slyvo. Va, Edvos bolidas. Tai va, atvažiavom į Vilnių pagaliau. Laukiam Edvos, ateina. Ką nors paveiksim, iki kol Lorenas atskris į Lietuvą. Jis skirso. Eina. Iš Vilnius irgi filmu. Eina. Edva bando mane fotkint, bet jau kokį minutę bando fokusą pagauti. Jeigu daug pasimerkė, jeigu gali. Suprasime, Edva yra žiaurus. A jau pagavai fokusą? Jo. Dvi minutės. Drunk?
Q&A. Tai va, jeigu jūs norit, drunk Q&A. 2 laiko ir mes visi jūsų. Realiai užtektų, ką žinau. Tiesiog klausimų gaut, nes tu laiko, ką žinau, nepririnksi. M3 atva, M3. Nu, gal kada nors. Atrodo apsvėjo mano galvos. Žodžiu, fotosesija nelabai paėjo, jokingai skamba, aišku, čia ale prikolinom. Bet kažkas gal, ne. Vieną foto buvo gerai. Vieną foto gerai. Tai va, kadangi šiandien yra kovo 8, rytoj, kadangi kai kelsi nebus, tai mes su Edu norim ką padaryti. Mielas panelės, kovo 8 yra jūsų diena. Taigi mes jumis sveikiname su moters diena. Taip, sveikinam su moters diena. Vieta, kur Edu norėtų būti dabar, kurkšnuota liuka. Nebegeriausia, nemeluok, nemeluok. Prasmalu, tu prieš, prie... Prieš valandą, saky, gal einam po vieną bokaliuką. Kada? Ale, melagis. Spakainiai, vidury gatvės, nu. Valsa, nu. Ai, ne, čia jau tango. Opa! Noriu Ferrario. Ir bandai savo įtikinti, kad Ferrario vairuoja. Kas čia? Toyota? Nu, vadas, mes ten biškį droną pasikelti. Sužiūrėt nuo naktinį Vilnių. Nu, kas ne, aš... Droną atsivežu į Vilnių gal jau 5 ir dabar pirmą kartą tik jį paleisiu. Nes visada arba tingiu, arba pagalvoju, ai, kitą kartą. Tikrųjų atsiprašau, kad toks neįdomus bus vlogas, nes daug nenufilmavau, daug prikolų praleidom, nes nesupratęs filmuoti visada. Buvo pirmi videkai, visada filmuodau viską. Todėl ir medžiagos belekiai būdo, bet dabar apstojau, taip gaunas. Bet... Edu, manęs nebefilmuoja. Mėginsim dabar jo, gražinti vlogus. Norėjau gražo E92 nufilmuoti, bet nepaėjo. Spakaini, geras. E93. Jo, E93, tiksliai. Tiem BMW fanai, kurie, žinai, prisikabino prie belegų. E90 kabrioletas. Tu įda nuėsim paklausimą. E93. Yra po pirmos 6. Kur mes turėjom būti Vilniuje jau tokiu laiku? Mes? Centre. Kur ieškom Loreno, nes mes vėluojam 14 minučių. Oh my god, nejaugi, kaip tik viską pataikėm teisingai. Pikčiurna. Ką gerai. Sveks. Aš laukau kiam minučių tai. Kiam negalėjai, nes pagal susitarimą. Aš atskirdau 40. O kur mes? Ir išėjau pats sirus iš lėktuvo. Sorry. Paaiškai, kas ką tik buvo. Ką žinau, būna jau tokių atvejų, kad kliūštai iš oro pareini langą. Čia buvo pirmą kartą. Haters gonna hate. Likers gonna like. Share's gonna share. Valgit norim. Valgykis. Galit kaip normalus. Ne. Eik į rytojaus, arba paryt. Jeboj. Eik tu drifteri, tu draguotojas, 5000. Ba. Niekas su kukojas nusipurčiu. Palauk, aš užsiseksiu gal. Kaip diržau, sėdė dėl visą ko. Irgi neužsisegat. Ką veikiat, ką veikiat. Mes žiauriai protingi esam, ką tik kalbėjom, kad čia reikščių sveikatą susirūpint panašiai.
Ir atvažiavom į MC Donald's pavalgyt. Žiūrė, davodis man, kad dirb. Rasistė tu. Aš ne rasistė, man keista, kad Lietuva. Ta... Ką tu nori valgyt? Reikia kažką labai retą pasimt, kad taip pat galėtume gaut nemokamą. Kad aš čia viską valgyt. Taip, tu žinai kur. Aš tai nežinau, aš kaip visada firminį savo Big Mac. Taip, viskas. Taip, aš McDonald'e nieko daugiau nevalgau, tik Big Mac. O Lorenz vat viską ir išmėgint, viską. O gal galima būtų pakeisti Fanta vietoj kavos? Kaip sakot? O gal galima būtų Fanta pakeisti kavą? Jau kavos late. Jo. Princesė neįsirenk. Dėl, o patrėsi. Tavo? Būkit neįna vatą į šitą. Gal išėjus kapučinas, na, juoda, balta. Gerai, gerai, kapučinas tiks. Labai nusiminiai, kad neįėjo tavo kavą. Man tai vapščia pohtai paprikolinti dar jau. Meluoji. Ką tu? Tuo patį, ką ir tu. Sėdžiu. Tuo patį, ką ir tu. Atsimeni, tau reik biškį va, tiesiai atgal pavažiuot. Labą dieną, ačiū, kad pasakyji. Cut to the footage. Tipo, va, apie ką aš kalbėjau dabar. Va, įvažiuoja ir nebeišvažiuoja. Debilas. Eik tu nafik. Čia įklimpė. Lorenzas išvairavo. Zaibys. Aš ne offroaderis. Bet palydėjai kairę. Fuck off. Ne, tiesiog žinai, tipo tamsu. Ir tamsu. Kokybė krenta, kaip būna tamsu. Aš atrodo, kai man 14 būtų. Tai tau 14 ir yra. Dovydas Najus už tave vyresnį. Tie, kas nežino Dovydą Najus, tai jis lenkininks ir jam yra tuoj 15. Štukai važiuos. Dabar yra 4 ryto, man atrodo. Tai va, grįžom iš Vilniaus, parvežė mane. Tavo numeriu prisidėkti dabar. Taip, tai va, nu, apšiai, atims šitokią dramatiką, žinai. Net viskai iškirtau. Ką čia pasakė dramatiką? Aš noriu miegą. Grįžom, kaip ir tikėjomės, Lorenz važiavo ant tiek valystinai. Žodžiu, iki.